Žodžiu, pačią idėją, kokia krosnis turėtų būti ir kaip atrodyti kokliai, tai pasiūlė pats užsakovas. Ir buvo įdomu tai, kad jis norėjo artimos viduramžiniai krosnės, gotikinės ir netgi tokios kupolinės, kokios pas mus Lietuvoje nelabai buvo daromos. Bet mes pasižiūrėjome medžiagą, kuri yra pas mus publikuota. Taip pat apžiūrėjom muziejuose esančią archyvinę medžiagą ir atrinkom maždaug tokius koklius, kuriais remiantis mes toliau vystėm patį projektą. Tai čia mes turim tokių įdomių maždaug 14-15, net 16 amžiaus koklių, kurie dar neturi savo plokštumos, neturi dekoratyvinės plokštės, kaip, pavyzdžiui, bet koks kitas koklis, kuriuos mes jau įpratę laikyti kokliais, ar ne? Tai čia yra senesnė koklio atmaina, būtent puodyniniai kokliai. Puodyniniai kokliai jie primena tiesiog indus, puodus ir mūrėmi į krosnį tokiu būdu. Tada krosnės storis ir yra šito mūsų koklio dugno storis. Ir kai mes juos sumūrėm vieną šalia kito, tada mes turim labai aktyvų paviršių išrangytą. Ir šitas išrangytas paviršius labai daug efektyviau skleidžia šilumą, negu būtų lygus paviršius. Ne veltui radiatoriai irgi daromi šitokie grublėtų paviršių. Čia yra replika 14 amžiaus koklio, kuris buvo rastas mūsų valdovų rūmuose. Tai, žodžiu, tarp šitų pavyzdžių, kurie buvo mums pasiekiami ir darėm jau pačios krosnies projekto prototipą. Ir tokiu atveju buvo sugalvota, kad darysim koklius iš panašių koklių kaip ir anie. Tačiau, kad būtų lengviau ir stipriau sukabinti, gale padarėm dar tokį vadinamą koklio kakliuką. Tai yra papildoma detalė, kurios mūsų aptartieji kokliai neturėjo, bet šita detalė mums padeda krosnį sukabinti vieną su kitu koklius ir jie tvirčiau laikosi. O toliau sekė jau konkretus projektas. Šiuo atveju paėmėm keletą schemų krosnės ir rėmėmės Suomių tarpukario vieno architekto židinių pasiūlymais ir schemomis. Ir šiuo atveju buvo tas projektas detalizuotas, pritaikytas prie mūsų plytų mastelių. Ir galų gale šitoks gimė tokia idėja. Dabar šičia ką mes turim? Mes turim pakurą, kur dedamas malkos, tada kyla ugnis su dūmais, pasiekia krosnės viršų, tada leidžiasi šonais ir iškeliauja per dūmtraukį. Pati schema būtų štai čia matoma. Kuras kyla, leidžiasi sienomis karštas oras, šildo sieneles ir iškeliauja į dūmtraukį. Dabar, kai mes laikomės tokios schemos, mes sutaupom daug šilumos, jinai išeina ne į dūmtraukį tiesiai, o leidžiasi aplink visą krosnės perimetrą ir palaipsniui šildo sienas. Dabar pirmoji liepsna, pati karščiausia vieta, yra šalia pakuros. Todėl šičia mes ją pastorinam. Jeigu liepsna kyla, tai pagrindinį karštį, kad atiduotų šitom storom sienelėm. Tada karštis pasiekia viršų krosnės ir sukasi aplinkui. Sukasi ir leidžiasi žemyn. Tuo būdu krosnės sienų storis tose vietose yra pats storiausias.
Ir kuo daugiau leidžiasi žemyn, tuo labiau karštas oras šąla. Ir tuo būdu mes ploninam krosnies sienelę. Kol galų gale jau ten tas oras plius minus 100 laipsnių iškeliauja į dūmtraukį. Tai maždaug tokia yra schema. Reikia nepamiršti, kad čia yra schema daugiau teorinė, masteliai ir atstumai čia yra daugmaž tikri, bet mūrijant buvo nuo jos kažkiek nuklystama, improvizuojama, tariamasi tiek su užsakovu, tiek su krosnininku, kuris mūrijo krosnį, ir šitos schemos buvo laikomasi tik iš principo. Vienodumo, siūlės vienodumo. Vieną spustelnį, kitą pakeli, kad pirmą eilutę tu turi stengtis jau kiek galima geriau sumontuoti, kad paskiau patogiau. Antrą eilę sausas dėti reikia, kad pagautum visą, po to reikia, kad palaukti, turi pradžiūti, patraukti molius. Atstumai svarbiausia čia atstumai. Vis tiek jau antrą eilę dėsis taip pat ant molio, bet jau bus atstumai daugmaž aiškus. Skubėti neina, reikia laiko, turi sutraukti molius, patraukti, kad nepajudėtų po antrą dedant, nes gali nukrypimas būti, nepajausi. Tada to vienodumas dingsta siūlų. O tas yra svarbu. Nors kažkiek, kad būtų siūlės gali būti biškį ten vidurį, kad ir kreivesnės, bet bendras turi stengtis, kad būtų vienodai kreivai, kaip juokais pasakė. Reikia dėti keramikinę skaldą, kad būtų pats netraukinėtų molis ir stipriau laiko. Ir po skylėtų plytų, čerpių, geriausiai tą patį molį, keramiką, tą pačią dėti į siūlės, nes nuo temperatūros jis vienodai groja, vaikščioja. Ir skubėti lėtai, tegu patraukia. O paskiau antrą eilę darant, kad galėtum ne tiek daug patrauktų, kad galėtum pajudinti ir apatyti, jeigu reikia biškai pakreipti, kad eitų pažaist su juo dar, ne groti visą, mūryti visą, arba neuždėlsti, kol sustengs. Dabar aš dar jums noriu pasakyti, kad vieni yra paprasti ir geri, o kai kurie yra ypatingi. Tie ypatingi, pavyzdžiui, iš šitų raskim, pavyzdžiui, vieną ypatingą. Man, pavyzdžiui, šitas yra elementarus, lyg ir taip. O šitas ir tas yra tokie, kur retai pavyksta toks ornamentas padaryti. Paprasme, kad čia yra, skaitau, kad pavykęs toks. Dėt, kur daugiau matomų vietų. Gal tokius galima dėti ne į kampą, o kažkur. Matomesniai vietai. Šiek tiek matomesniai. Žiūriu, kad čia jų kažkaip nemažai išeina į vieną apskritimą. 15, 16, 18. Dabar prasideda antra eilutė išorė. Patraukė molis pirmą. Sutraukė molis pirmą eilutę. Ir dabar dėti antrą. Molis turi būti atitinkamų skystumo, riebumo. Atstumus laikyti. Nukrypimus ir siūlės vienodinti. Ir jau dabar, kai patraukė ta pirmoji, galima lengviau koreguoti žaisti su antra eilė. Būtina įdėti pravalą. Jos irgi yra dedamas ne viena, ne dvi, su skylė, kamščiai. Šitos, kad tai išvalyti suodžius laikui atėjus, kai apsineša krosnius. Kartą į metus ar 2 kartus žiūrint, kiek kūrenė. Na, dar kol gali pajudinti ar ką, būna tokiu atveju. Gali pasalduką padėti, kad
stovėtų reikiamoje vietoje. Apie vamzdžius visada dedasi vata, nes jie groja kitaip, kad nekilnotų kaminus, sklendes, dureles. Turėtų ten dėti va tokia geriausia keramikinė balta, ji yra man patikimiausia. Tas pas tą patį dabar. Svarbiausiai siūlės vienodžio taikinį. Ir būtina čia plonesniai vietoj skaldo gabaliuką padėti, nes jam tik storai jaulių gaunasi. Reikia surišti koklę. Va, užsipildo tos duobutės ir susideda kabliukai. Suriša vieną su kita koklė, kad nuo karščio jos neįsiviliotų. Vaikščia vis tiek kažkiek. Tai koklės galima ir vėlą rišti, juostelėm, kabliais, įvairiai. Vidui šamotinį pradedam įskimūrino padas. Peleninės pakuros prasidėjo mūras prakuros. Dėsis grotelės, durelės, visas komplektukas pakuros. Sumontuosios durelės. Reikia čia pagauti aukštį su šitais žiedais durelių, kad žinot, kiek kelt durelės. Durelės yra įmūrytos, ankeruotos su suplytom ir apsultos vata. Ir gilin ten ankeriai tolyn eina, prie plytų durelės negali liestis. Skiria vata, tik ankeriai judintis jas laiko. Mūrino pakura, peleninė. Įsitinkuoja šamotiniais klijais šamotas, sustiprina. Na, kaip matom, krosnis jau pastatyta, mūrimo darbai baigti, tai dabar beliko padaryti apdailą. Šiek tiek užkimšim siūles, apdailinsim, kad jos būtų lygiai su koklių paviršium. Dabar reikėtų paruošti smėlį siūlių glaistimo masiai. Smėlį reikėtų prasijoti, nes dabar jisai yra labai stambus. O kad prasijotume smėlį, reikia imti kuo sausesnį, kad byrėtų per sietą. Žodžiu, šitas įrankis yra niekotėlė arba niekočia, labai patogus, tam ir skirtas. Galim ir taip judinti, ir šitaip. Žviriukas galėtų būti ir sausesnis, tai lengviau subyrėtų. Ir va, lieka mums nereikalingi stambus akmenėliai. Va, molis sausas, išsisijoja labai greitai su smėliu. Iš pradžių sausai, o paskui užpilsim vandens. Dabar glaistom siūles. Stengiamės, kad labai gerai molis priliptų prie
prie kito molio, kurio apačioj, kad išdžiūvęs nešoktų ir paskui eksploatuojant, kad neišbyrėtų. Tada spaudžiam, kad ištrykštų į šonus net. O dabar šiek tiek pašvelninam patį paviršių, kad nebūtų to šiurkštus. Paėmėm tiesiog paprastą plastmasės gabaliuką, išsikirpom tinkamo minkštumo. Molis net pradeda blizgėti šiek tiek. Ir kai jis išdžiūsis, tai tada jį ir valyt galima, dulkes drąsiau, neklius už skuduriuko ar už ko. Čia nenaudojam kažkokio plokščio taisyklingo įrankio, kadangi paviršius visas yra netolygus, jis yra toks tarsi kvėpuojantis.